kompiuteras, kuris yra skirtas Windows XP operaciniam sistemom, instaliaciniams diskams kurti ir juos konfigūruoti. VLite yra skirta Windows 7 ir Windows Vista operaciniam sistemoms automatizuoti ir kurti automatizuotą instaliacinį diską. Spaudžiam Browse ir pasirenkam, kur yra instaliaciniai failai. OK. Taip, spaudžiam OK ir nurodom, kur bus saugomi failai ir kur jie bus nukelti, kad su jais būtų galima dirbti, juos apdoroti ir po to kurti naują atvaizdo failą. Palaukim, kol nukopijuos instaliacinius failus į nurodytą katalogą. Taip, kai viskas nukopijuota, galima pradėti darbą. Taip, susižymim, kokias operacijas atliksim. Integravimo komponentus pašalinsim, tweakus panaudosim, sukursim unattended automatinį instaliaciją ir sukursim įkrovos kompaktą būtinį. Taip, spaudžiam Next. Čia galima įdėti auto fiksus visokius, atnaujinimus ir panašiai. Driveriai įdedami enable įgalinančią galimybę ir spaudžiant analogiškai kaip Nlight. Atveju language packs. Lygiai taip pat galima įdėti ir visas reikiamas kalbas į Windows 7 instaliaciją. Enable, insert ir nurodom, kur yra kalbos. Taip, spaudžiam Next. Ką mes galim atsisakyti? Mes galim atsisakyti nereikalingų galimybių. Taip, lygiai taip pat mes galim atjungti žaidimus ir kitus komponentus, vat, kurie nereikalingi Paint'as, tarkim Notepad'as, WordPad'as ir panašiai. Jeigu turim visus driverius ir jų nenaudojam standartinių, galima driverius visus išjungti. Kalbas, kurios sveria virš gigabaito, tikrai mes pusę kalbų nenaudosim. Taip, tu ir pavyzdžiui, galima dar išsirinkti, kas yra reikalinga ir kas nereikalinga ir ką galima pašalinti iš instaliacijos diskų, spaudžiam Next. Taip, mes galim čia įgalinti arba uždrausti user account control iš karto, kad neklausinėtų patvirtinimo, data execution prevention ir anti-spyware realaus laiko įgalinimą. Taip, toliau sistemos. Iš karto galima autoplayus visus uždrausti. Tikrinimą apie atminties laisvos, ne laisvos, o minimalios atminties turėjimo kompiuterį, operatyvos atminties ir galima nustatyti 500 MB, jeigu reikia. Iš karto power buttoną galima nustatyti, kas jis bus shutdownas. Schema šito maitinimo sleep buttono, taip, eksplorerio galimybės, internet eksplorerio ir atjungti nereikalingus servisus, jeigu jų nereikia. Spaudžiam Next. Įvedam produkto numerį. Galima nustatyti, kad automatiškai aktyvuotus arba rankiniu būdu būtų aktyvuota. Taip, versija automatiškai bus parenkama, bus iš karto sutinkama su vartotojo sąlygomis. Vardas kompiuteris. Čia vartotojo tą kompiuterio vardas.
galima iš karto neleisti vartotojui, praleisti tą langą, kur reikės vartotojui įrašyti instaliacijos metu, tada bus automatiškai sukurtas vienas vartotojas administratorius ir jis automatiškai bus prisijungęs. Taip, iš karto galim nustatyti, kokie bus tinklų nustatymai, kad tai bus, tarkim, darbinis namų tinklas. Ir galima parinkti recommended nuostatas tam langui, kur reikia pasirinkti, kaip bus saugomas kompiuteris. Regional. Galima iš karto parinkti regiono parinktis. Surandom Lithuania. Klaviatūros. Klaviatūros tipą. Taip, spaudžiam. Apply. Taip, mes norėtumėm, kad būtų perkurta šita instaliacija. Taip, ir dabar vyksta patvirtinimas mūsų pakeitimų. Atvaizdų failas. Pritaikant tuos pakeitimus, išmetant tuos komponentus, kuriuos mes pažymėjom, kad norim išmesti ir panašiai. Ir baigiamas kūrimo procesas. Viskas baigta. Galim spausti next ir kurti
Iso. Taip, ir spaudžiam make iso. Nurodom, kur jisai bus saugomas. Laukiam, kol bus sukurtas ISO failas.